Sveiki, o jei rimtai. Iš tikrųjų, šiandien kalbėsime apie meną ir labai rimtai, nes menas mūsuose jau tiesiog tapo menų vadina dalykus, kurie su menu nieko bendro neturi. Menas tiesiog toks bendras apibrėžimas būtų tai, ką koks nors kūrėjas padaro taip, kaip niekas kitas negali padaryti. Ir tai gražu estetinė prasme, ten yra ir kompozicija, be abejo, privalo būti, ten yra dramaturgija, ten yra daug dalykų, bet trumpai tai veiksmas, įvykis, kurio niekas kitas negali pakartoti. Dėl to kartais ir rytų kovos veiksmus vadina menu, nes tai atliekama taip, kaip niekas kitas negali pakartoti. Ar paveikslas nutapytas toks, ko niekas pakartoti negali. Ar skulptūra padaryta, kaip niekas negali pakartoti. Pavyzdžiui, Giovanni Straca 19 amžiai padarė štai tokią skulptūrą iš akmens, kai akmuo atrodo permatomos. Tai yra absoliučiai unikalus darbas ir niekam nekyla klausimų, kad čia yra menas. Tikriausiai niekam nekyla klausimų, kad ir štai šitos dvi žirgų galvos padarytos iš metalo irgi yra menas. Niekam nekyla klausimų ir niekas net nesuabijoja, kad auksinis povas, esantis Ermitaže, laikrodis, kuris kas tam tikrą periodą išskleidžia sparnus, išskleidžia uodegą ir gėdą, juda visas. Nes tai yra laikrodis, irgi yra menas pagamintas prieš 300 metų. Iš aukso pagamintas, dėl to jisai, kaip matote, yra neperšalamo stiklo tokiam kupolė sudėtas, kad jo negalėtų nei pagrobti. Menas yra ir iš, sakysim, metalo veržlių padarytas moterų skulptūros, irgi yra menas realiai idėja nepakartojama. Atlikimas nepakartojamas, žirgas bėgantis irgi yra menas ir tai, ko niekas nesugeba pakartoti, padaryti, tai yra menas. Mūsųsegi, štai menu pavadintas įspūdingas Agnės Jagelevičiūtės pasirodymas, žmonės ją mėtė pomidorus. Straipsnio pavadinimas sako, kad į performance, čia dar vienas toksai tipo menas, performance'as, kuris organizavo Jagelevičiūtė, į ją mėtė pomidorus. Kaip į ją mėtė pomidorus žmonės, čia nuotraukose matote, tiesiog asistentė atėjo, ją apipylė iš kibiro pomidorais. Viskas buvo, nebijo, kad pomidorus pirko ne už savus, pomidorai nupirkti už projekto pinigus, tai yra projektas, dosniai finansuojamas kultūros, o gaila man taip vadinti ją, tai yra antikultūros ministerijos. Ir neva tai į ją mėtė pomidorus. Niekas jie to pomidoro nemėtė. Dar kartą sakau, fotografijose aiškiai matyta, kaip asistentė išpylė tiesiog jai ant galvos pomidorus. Ir jis prasidėjo ten gal 15, gal 20 minučių, kol sušalo ir sako, ai, užteks. Ir čia buvo tipo performance'as, menas. Ir prisiminsime, kad net iš smėlio žmonės padaro geresnės skulptūras. Tikrai meninės ir nepakartojamas, tai šitas pasisėdėjimas ant asfalto, kurį gali atlikti bet kokią kaimo bobelę, turgaus bobą ar bet kas, kas netgi gerokai įkaušęs ir net nežino, kad dalyvauja meniniam projekte. Tiesiog nuėjo pijokas ar pijokė nukrito ant grindų, jie apipylė į pomidorą, nufotkino ir sakai, štai buvo performance. Ir pasiėmė į projektinius pinigus, nes čiagi išliekamosios vertės jokios nėra. Reikia ataskaitą padaryti, reikia nufotografuoti, reikia viešinimo pinigus paskirti žiniasklaidai. Žiniasklaida va taip gražiai parašys ir čia atrodys, kad tai yra menas. Čia žurnalistai bandė ieškoti gilios minties, štai visuomenė kokia pakraupus, netgi pagal tą patį projektą buvo darbo žmonių laiškai suorganizuoti, ne va tai žiūrovė, pasibaisėjo. Žmonių degradacija, kaip taip į nekaltą moterį sėdinčią ant plytelių nuvalytų, tokius dalykus daro, apmėtė ją pomidorais. Čia asistentė kalta dabar, ar čia kas čia? Čia toks projektas. Niekas į jos ten pomidorais nemėtė. Ir priežasties bent jau tą dieną nebuvo. Nors prieš tai, reiškia ta pati Agnė,
demaskavo savo tą visą performance. Jis sakė, kad čia yra kova prieš patyčias, o pati spjaudėsi tulžim ir tyčiojosi iš visų, kas tiesiog mano kitaip negu jinai. Aš nesakau, kad tiesiog oponentai, tiesiog jinai galvoja, kad jos mąstymas ir matymas yra būtent labai teisingas, o visi kiti yra kvailiai. Čia, kad negalvotumėt, kad aš čia išsigalvoju, tiesiog keletas Agnės epizodų. Negerbiama Vilniaus mera, jūs gal baigsite tyčiotis iš normalių žmonių su savo supistais mitingais? Tiesą sakant, taikau tai į visom draugiškom eitiniam už meilę, už saulę, už bulvių auginimą, už Kolorado vabalus, už batonų kepimus ir už kitus gyvus. Jūs, blok, suprantate, kad ateina žiema ir mes visi sėsime į šitą supistą, tam nepatinka iki nakų, ta prasme, į šitą supistą mokymą namuose, kuriame reikia 18 prisijungimų, kur tėvai nebegali eiti į darbą ir tuoj, blok, ėsti neturėsit ką. Per tuos savo mitingus dar vienas dalykas, girdėjau per žinias, kad kas trelt, kad Lietuvoje labai didžiulė bedarbystė. Vinga per šiaip svarbi valanda, vadinasi, laida, ir ten taip svarbiai pasakė, kad Lietuvoje baisi bedarbystė, ir kas trečias, prikink, kas trečias bedarbis yra jaunas žmogus. Beliat. O mano teisininkas šiomis dienomis negali pervesti atlyginimų darbuotojams, mūsų darbuotojams, negali rūpintis mano teisiniais reikalais, žinote kodėl? Ogi todėl, kad jis turi restoraną Saigon, ir žinot, ką jisai veikia? Jis, blėt, dirba padavėjų, nes, blėt, jauni žmonės yra orus ir jiems reikia orių atlyginimų. Tai kol mes chujarinam dieną naktį ir mokam mokesčius pašalpiniam, jie savo, blėt, tūsinasi prie Seimo, o po to mūsų vaikus per jų tūsus. Ir dar vienas, čia toks, vienas buvo toks kupinas žargonizmų, bet tai yra būdinga Vilniaus menininkams. O čia kitas. Taip, fotografuokite, va, aš parašiau, išsigimėli tu, aš 10 dienų buvau Nidoje, tu manu nešiai šiukšlės, tu išsigimėlis. Tu esi išsigimėlis, eik rašyk dabar tą pareiškimą, o aš buvau Nidoje su visa šeima dėl... Nenorėčiau sakyti, kad jinai buvo lengvai apkvaitus, nes, kaip sakyt, per kamerą to kvapo nesijaučia, nors daugelis stebėtojų pasakė, kad čia jinai vis dar po tos Nidos meninių eksperimentų su savo organizmu ir stipriais gėrimais vis dar neatsitokėjusi. Bet tai yra, kaip sakyt, menininkė. Ir čia gali būt, kad irgi buvo performance. Beje, žmonės klausė, kas yra performance'as, kas yra instaliacija. Kad suprastumėt, tiesiog yra anekdotas, o kaip sakiau, kiekvienam anekdotė yra didelė dalis tiesos. O mes šitoje laidoje, o jei rimtai pasakojam anekdotus, tai instaliacija, tai yra, kai ateina menininkas pageidautina gėręs 3-6 dienas, kad jo turinio užpakalinio turinio kvapas būtų atitinkamas, prišika prie durų kaimyno ir nueina. Va čia yra instaliacija. Čia menas yra. O performance'as nuo instaliacijos skiria tuo, kad padaro tas menininkas tiek pat atgėrės tą patį, prišika prie kaimyno durų, bet dar paskambina į duris. Ir stovi, laukia, kad kaimynas išėjęs įvertintų jo meninius gebėjimus atlikti instaliaciją prie kaimino durų. Reiškia, vėlgi pasipiktinę darbo žmonių, reiškia, laiškai eina, kaip čia štai, suprantate, jisai instaliavo prie kaimino durų, o kaimynas tokia patyčia metė jį, o čiagi menas, čiagi prainstaliuota labai stipriai. Ir mes žinom visokias tas instaliacijas ir visokius kitus dalykus, kaip mums liberalai, o iš tikrųjų tai komunistuojantis absoliučiai lenininiai bolševikai, nes bando apversti visą mūsų sampratą, gyvenimo sampratą, meno sampratą aukštinkojom.
Tas, kas yra visiškas mėšlas, sako, kad čia yra menas, o kur yra menas, jo net nerodo. Taip ir surudėjęs vamzdis tampa menu, taip ir va tas, reiškia, pachmelinas fekalas prie kaimino durų irgi tampa menu, taip ir pasisėdėjimas, reiškia, šiaip savo pramogai, bet už mūsų visų mokesčių mokėtojų pinigus ant plytelių irgi yra menas. Žinot, tais komunistiniais laikais bolševikai, vadovaujami Lenino, griovė viską, kas sena, griovė draskė paveikslus, griovė viską. Beje, didžiąją dalį, absoliučiai didžiąją dalį šitie bolševikai, komunistuojantis va tokie patys liberalai, kaip yra dabar, jie ešalonais išvežė į Vokietiją. Visas Rusijai tuo metu Peterburge buvusias meno vertybės. Tikrą meną išvedė, o vietoj jo atvežė, reiškia, va tokių instaliacijų ir performansų. Krūvinų, beje, daugeliu atveju. Ir tai buvo prieš 100 metų. Dabar istorija kartojas ir tie patys komunistuojantis bolševikai, pasivadinę liberalais, jie dabar daro su mūsų vaikais, su mūsų protais, bando padaryti tą patį. Dar kartą pakartosiu, menas yra nepakartojami dalykai. Nepakartojami. Antra dalis šito pasakojimo iš tikrųjų tik patvirtina, kad kultūros ministerija nėra kultūros ministerija, tai yra chaltūros ministerija, yra antimeno ministerija. Mirus iškiliam, tikrai nepakartojamam lietuvių aktoriui, Regimantui Adomaičiui, įvairiausių premijų laureatų, įvairiausių, čia net vardinti neverta, ne vienoj pasaulio valstybei pripažintas aktorius, sukūręs begalę vaidmenų kine ir teatre, buvo, švelniai tariant, nepastebėtas. Čia aš su ironija sakau, iš tikrųjų buvo pažemintas po mirties. Kultūros ministras nesuorganizavo valstybinių laidotuvių. O negana to, kultūros ministerija apsimetė, kad tipo bandė tą padaryti ir meluoja žiniasklaidai, kad kultūros ministerija neva tai susisiekė su aktoriaus giminėm ir jie, nu, tipo nepanorėjo valstybinių laidotuvių. Tuo tarpu sūnus Regimanto Adomaičio pasakė, kad niekas į juos nesikreipė ir niekas nieko nesiūlė, todėl jie priėmė sprendimą daryti laidotuvės šeimoje. Buvęs kultūros ministras Šarūnas Birutis paneigė kultūros ministro melą, nes kultūros ministras sakė, kad jisai nežino, kas čia turėtų suorganizuoti valstybinės laidotuvės. Gal vyriausybė, gal seniūnija, gal dar kas nors, gal teatras. Teatras, kuriame jis vaidino, mažasis teatras, reiškia, sako, nu, nežinom, nebuvo komandos, valstybinis teatras remontuoja salę ir sako, kad foje, reiškia, ne vieta tokiam iškeliam aktoriui, Marius Budraitis, beje, Regimanto Adomaičio kolegos Budraičio sūnus. Ir taip visi kratėsi atsakomybės. O buvęs ministras kultūros pasakė, kad kultūros ministras tokiu atveju prisijima iniciatyvą kreiptis į vyriausybę, kad būtų sudaryta valstybinių laidotuvių komisija. Ir dažniausiai pats jai vadovauja. Taip, kad Simonas Kairys, liberalas, kultūros ministras, o pastarosius turbūt 10 ir daugiau metų šitai ministerijai pagrindinė vadovauja liberalai. Ir dėl to va, taip viskas eina kultūros naikinimo kryptimi. Kultūros ministras pasielgė iš tikrųjų kaip paskutinis niekšas ir dar kartą patvirtino, kad kultūros ministerija naikina bet kokį meną, kuris yra lietuviškas, kuris turi lietuviškumo, kuris garsina valstybę, kuris rodo, kad Lietuvoje yra talentingų žmonių. Jisai aktorių ir visą aktorių bendruomenę pažemino po mirties. Ir čia nematyti to, reiškia, reikia būti aklam. Aš tik tai tiesiog siūlyčiau visiems pagalvoti, o jeigu mirtų koks nors vat Raskevičius, tai nebejotinai čia subėgtų visą gaują šitų ir sakytų, nu koks iškilus jisai buvo bičias ir kaip jam reikia valstybinių laidotuvių.
tyčiojimasis iš iškilių Lietuvos žmonių po mirties jau praktiškai tampa tradicija, bloga tradicija iš iškilių Lietuvos žmonių, lietuvių. Kaip žmonės reaguoja apskritai į tos leftistinius menus, tokius vat, brukomus, vat, tą, kaip sakyt, bandymą aukštinkojom viską apversti, čia matote, reiškia vaizdelį, brutaliais būdais, bet realiai dar kartą įrodo, kad sveiko proto vis dėlto pasaulyje yra ir kad žmonės supranta, kad jos primityviai mausto ir apgaudinėja. Ir dar kartą pakartosiu, kultūros ministerija mūsų, vadovaujama liberalų, komunistuojančių akivaizdžiai liberalų, praktiškai žengiančių, va taip kaip šitam rusiškam plakate, senoviškam tarybiniam plakate, į kosmosą skrendančiam ir sakė, mes pakilsim į aukštumas į kosmosą ir dirbantis ranką rankon su šita kosmonautė Laisvės partija, narkomanų ir kosmonautų partija, jie atėjo realiai tam, kad sugriautų visą, kas Lietuvoje buvo sukurta gero. Visa, kas gera, turi sutrypti, sunaikinti ir ištrinti žmonių atminties. Todėl naikinama ir mūsų istorija, mūsų kultūra, mūsų sportas, viskas, kas buvo sukurta normalių žmonių rankomis. Ir mes visi turime pagalvoti, ar tikrai turime rinkti vat šituos priešus realiai valstybės, naikintojus valstybės, į bet kokius net menkiausius renkamus organus. Čia, o jei rimtai, iš tikrųjų ne apie šau dalykus, o iš tikrųjų apie rimtus dalykus, kurie stumiami iš mūsų protų, iš mūsų vaikų protų ir iš Lietuvos.